psichinis ir dvasinis žmogus. Ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui į ausį įminti neatėjo, tai parašė Dievas tiems, kurie jį myli. Dievas mums apreiškė tai per dvasę. Deja, juslinis žmogus nepriima to, kas ateina iš Dievo dvasios. Jis tai laiko kvailystė ir nepaėgė suprasti, kad tuos dalykus reikia vertinti dvasia. Dvasinis žmogus gali spręsti apie viską, bet niekas negali spręsti apie jį patį. Psichinis arba proto žmogus tai individas, kurio gyvenimas vadovaujamas proto ir troškimo, galėtų turėti charizmatiko etiketę. Tačiau be dvasios antspaudo jis nežino, kad gyvenimas yra paslaptis. Jis pats yra paslaptis. Ir kad yra apsuptas protui nepasiekiamų paslapčių. Iš čia kyla tuštumo išgyvenimas. Žmogus, pneumatikos apšviestas dvasinis žmogus, dvasios vedamas, jis suvokia, kad slėpinys yra visur, todėl nieko neteisė protu. Viską teisė pagal dvasę, pagal tikrąją dalykų vertę. Protas yra nuostabi kūrėjo dovana žmogui, skirtas specialiai misijai, surinkti informaciją, formuoti įvaizdžius, lyginti, klasifikuoti, klijuoti etiketės ir daryti praktinės išvadas. Visa tai yra svarbu ir gyvenime turi lemiamą įtaką. Kai dvasios vedami naudojamės protu, kuris sutinka su Dievo protu, bendradarbiaujame gerinant pasaulį, kur viešpatauja viltis, meilė ir ramybė, kur viskas tvarkoma pagal Dievo valią. Visur čia matosi mylinčio Tėvo ranka. Ir tai kelia didelį džiaugsmą, optimizmą ir begalinį dvasingumą, dėkingumą. Psichinis žmogus, jei mano esąs protingas, sprendžia apie viską, tačiau jo žvilgsnis nepakyla toliau jo pojūčių ir proto. Vien mato šešėlius to, kas yra toliau ir painioja juos su realybe, nesuvokia slėpinio, nors protu suvokdamas ir sakytų, esu Dievo sūnus, vis dėlto nesupranta, ką tai reiškia. Iš čia kyla jo nesaugumas, baimės ir kaltumas. Nepajėgia tikėti, jog Dievas yra toks geras, dosnus mums, nusidėjėliams, labiau nei dvasios. Jis klausosi savo ego, kad jis yra nevykėlis ir jam patinka vertinti Dievą kaip didįjį nevykėlį, kuris sukūręs begalybę žmonių pagal savo paveikslą ir panašumą turi juos visus išmesti į ugnį. Pastaraisiais dešimtmečiais žmogaus protas labai išsivystė, o kartu ir technologijos. Šiandien matome tai, kas prieš du amžius atrodė stebuklas. Tačiau lygia grečiai su proto vystymusi atrofavosi sąmonės ir atsakomybės dvasia. Viešasis mokymas šiandien susikoncentruoja į protą ir troškimus. Dvasia ir sąmonė nieko nebereiškia. Viso to rezultatas – didelis pusiausvyros praradimas, klaikus individualizmas ir nevaldomas egoizmas. Tokia yra pasąmonės karalystė. Kai viešpatauja ego, gausų ginčių, susirėmimų ir konfliktų. Kai karaliauja pasąmonė, ateina beprotystė ir karai. Su moderniosios technologijos pagalba 20-ame amžiuje skaičiuojama 100 milijonų aukų.
Ego tęsia savo gyvenimą ir beprotystė nesibaigia. Tai rodo dažni socialiniai konfliktai. Namų smurtas, aborto, laisvė, miškų naikinimas, oro tarša, dujomis ir kitais dalykais. Mūsų planetoje pavojus skelbinti nelygiateisę ekonomiką. Kienogi yra Žemė ir visos jos gėrybės? Paklausite. Visų. Tačiau tam tikras individų skaičius naudoja labiausiai išsivysčiusią technologiją, praktiškai valdo visus Žemės išteklius, palikdami visiems kitiems trupinius. Sprogdinanti situacija. Tai psichinis žmogus, vedamos ego, pergalės, keliauja link savo paties susinaikinimo. Melo tėvas tarė Jėvai. Jei valgysite šio vaisių, būsite kaip dievai. Modernioji versija yra tokia. Mastau, vadinasi, esu. Žmogus tapatinasi su mąstymu ir tai, ko protas nepriepia, kas protui nesuvokiama, to nėra. Tuo pasinaudoja ego siekdamas suklastoti dievą. Nuo pat vaikystės ego reikalauja vietos, kuri priklauso dievui. Vaikas yra egocentriškas. Ego yra stabas, kuris žada išgelbėjimą ir už tai reikalauja paklusnumo. Jo išgelbėjimo planas yra visiškai priešingas dievo planui. Idealus variantas yra akademiškai gerai pasiruošęs individas, apsišvietęs, lydimas sėkmės, kuriam nereikia niekieno pagalbos ir kuris niekam nieko neskolingas. Tokiam individui ego duoda didelės laimės viltis, tačiau niekados jam neatneša tikros išliekančios laimės. Visos viltis baigėsi nusivylimu ir depresija. Jėzus pristato Dievo planą. Aš esu vynmedis, o jūs šakelės. Kiekviena šakelė skiriasi nuo vynmedžio ir nuo kitų šakelių, tačiau nėra atsiskyrusi. Ego mus rodo kaip atsiskyrusius. Nuo dvasia mums kalba, kad esame viena. Be Jėzaus neturime gyvenimo, be brolių, kurie yra visi išgelbėti jį, nenukeliausime niekur. Susivienyje su Kristumi ir su broliais, gyvename Dievo gyvenimą, džiaugiamės išgelbėjimu ir Dievo begaliniu džiaugsmu. Nesame čia, kad leistumės sugniuždami liūdesio, svorio. Gyvenimas su savo šešėliais ir šviesa yra tam, kad mėgautumės tarnaudami Dievui ir broliams. O viltis neapgauna. Nes Dievo meilė ir yra išlieta mūsų širdyse šventosios dvasios. Tai Dievo besąlyginė meilė stipresnė ir ištikimesnė už geriausios motinos meilę. Ar motina gali užmiršti savo mažylį? Būti nešvelni savo iščių vaisiai? Net jeigu ji ir užmirštų, aš tavęs niekada neužmirščiau. Nors kalnai imtų kilnotis ir kalvos svirduliuoti, mano meilė niekada nuo tavęs nepasitrauks. Mano ramybė sandora niekada nesusiruos. Sako Viešpats, kuris tavęs pasigailėjo. Nuostabu žinoti, kad esi meilės globoje, amžinoje tėvo, kuris į mus žvelgia ir myli, kaip patį Jėzų. Priimdami jo meilę, su dėkingumu darome gerą visai žmonijai. Nėra geresnio užtarimo kaip šis. Taip pradžiuginame Dievo širdį, laimę pasidalinti su visais mumis, savo tobulumu, džiaugsmu ir šlove. Dvasinis žmogus viską teisia dvasia šviesoje, vertina proto darbą, tačiau nesileidžia apgaunamas proto. Pažįsta jo ribas, nesupainioja iš šešėlius su tikrove. Žino, jog esame apsupti persmelkti slėpinio. Dievas yra paslaptis, žmogus yra paslaptis, gyvenimas yra paslaptis.
Dievas yra mūsų centras. Būtent todėl, kad yra žymiai giliau už protą, giliai mūsų būtyje. Iš proto galime jį ištremti, bet iš mūsų būties neįmanoma. Kadangi jame esame, Šventasis Kryžiaus Jonas sako, viską, ką tik gali suprasti protu, labai skiriasi ir toli nuo Dievo. Norint pasiekti Dievą, reikia eiti veikiau nesuprantant, nei siekiant suprasti ir norint labiau priartėti prie dieviškojo spindulio, veikiau apakti ir pasinerti tamsybės, nei atmerkti akis. Todėl kontempliacija, per kurią protas gauna aukščiausią Dievo pažinimą, vadinama mistinė teologija, kuri reiškia slėpningą Dievo išmintį, paslėptą net nuo jos gaunančiojo proto. Taip pat galime pasakyti ir apie žmogaus būtį ir apie visus kitus slėpinius. Niekas tiek nenuskurdino dabartinės žmonijos, kaip slėpinio prasmės praradimas. Dievas pasilieka išorėje ir viskas krenta į tuštumą. Nemirtingas žmogus, amžinas žmogus, įgauna praeinančiojo vaidmenį. Gyvenimas praranda savo amžiną gaivumą ir gilų džiaugsmą. Slėpinio prasmė pradeda išlaisvinimo procesą. Iš to, ko nėra ir visada buvo nedaugiau kaip ego, proto vaiduoklis. Suvokus, kas iš tikrųjų esame, tai yra dieviškos malonės stebuklas. Ego praranda savo galią ir pradeda tirpti. Visiškai neprapuola, pasislepia. Po ilgų metų draugiškų santykių su ego, ego pažįsta visus mūsų pasąmonės tamsiausius užkampius ir pasirodo bet kokio netidumo atveju. Tačiau lengvai galime jį pamatyti ir jį atskleisti. Aptikę jo klastą, mes saugojamės ir Dievo pagalboje galime įveikti. Viską galiu tame, kuris mane stiprina. Kelias aiškus. Jei norime, kad pasaulis pasikeistų ir priimtų labiau vienijančią naują kryptį, pradėkime pasikeitimo procesą nuo pačių savęs. Jei vienas iš mūsų pasikeičia, pasaulis jau yra geresnis. Jei mes visi pasikeisime, bus dar geriau. Jeigu norime, kad mūsų gyvenimas giliai pasikeistų, kelias yra aiškus. Kalbame ne apie naujos informacijos sukaupimą, kad maitintume savo protą, bet koks tikras ir išliekantis pasikeitimas vyksta mūsų viduje, giliai mūsų vidinėje šventovėje, mumise pačiose. Taip pat bet koks pasikeitimas prasideda be ribų, priimant Dievo meilę. Kai dvasia paima valdžią, vadžias, jokia jėga negali sustabdyti šio pasikeitimo. Visa tai atsispindi gyvenimo formoje. Kaip galvojame, kalbame, darome, tokiais ir esame. Begaliniai dėkokime Dievui, nes galime pradėti šį pasikeitimą tuoj pat. Kiekvienas turime raktus nuo savo šventovės. Ir šventoji dvasia nenustyksta vietoje, kad įvykdytų savo meilės darbą. Tuo pačiu metu melskimės, kad gailestingumo Dievas atvertų sąmonės akis didžiajai žmonijos šeimos daliai, kad galėtume gyventi kaip viena šeima su tėvu, motina, kuris mumis rūpinasi. Ir pabaigai duosime jums praktinį užsiėmimą, kad pajustumėte viso šito mokymo esmę. Kiekvieną kartą, kai pasirodo ego, kvieskite jį į teismą.
Kvieskite jį prieš iš save ir sakykite, Kristaus akivaizdoje savo ir jo vardu, tave paskelbiu neegzistuojančiu. Paskelbiu, kad tavęs nebėra mano gyvenime. Jei tai darysi sąmoningai, su tikėjimu ir atkaklumu, pamatysi vaisius, joks šešėlis negali išlikti Kristaus akivaizdoje. Aš esu šviesa, sako Jėzus Jono Evangelijoje. Atsikratykite senojo žmogaus, psichinio žmogaus su senaja vizija. Apsivilkite nauju žmogumi, dvasiniu žmogumi, su nauja vizija. Kad įgyčiau naują ir tikrą viziją, turiu anuliuoti dabartinį mąstymo ir vertinimo būdą. Ir kelios mintys sentencijos kartojimui. Kai pasidarys sunku ir ego bandys imti viršų. Sakykite, pirma, viskam, ką matau, aš pats suteikiau prasme. Antra sentencija. Šios mintys nieko nereiškia. Vien tik toliau esančių dalykų šešėliai, kurie apsunkina mąstymą, tai yra. Trečia. Sprendžiu. Esu susirūpinęs, nepatenkintas, supykęs, nes matau tai, ko čia nėra. Ketvirta. Matau vien praeitį. Nematau nieko, kaip yra dabar iš tikrųjų. Esu priešais to, ko nesuprantu ir nėra suprantamas slėpinį. Sakydamas atsižadėk savęs, Jėzus mane kviečia nebegyventi daugiau su mano proto, sukurto netikruoju aš, su savo ego bei savo paties paveikslu, sukurtų jo. Nekalbant apie maitinimą, smilkimą ir pašybą stabų, kuri tiek kartų vadinau aš, dėl kurio tiek kovojau ir kuris man bei kitiems atnešė tiek skausmo, jo tuo pat metu jis mane ragina nebeteisti, nebeklijuoti etikečių, nei geriems, nei blogiems, nei kviečiamiems, nei kviečiams, nei raugiams. Kai šlovės tėvas apšviečia širdies akis, prabunda sąmonė. Apie tai šventasis Augustinas kalba savo išpažinimuose. Įsitikinęs, kad turiu sugrįžti į save, įsiskverbiau į savo vidų. Ir tu viešpatė buvai mano vedliu. Įėjau ir pamačiau savo sielos akimis virš savo proto nekintančią šviesą, visiškai skirtingą šviesą. Ji buvo iškilusi labai aukštai, tai ji mane sukūrė. Ir aš buvau žemai, pačioj apačioj. Ją pažįsta tas, kuris pažįsta tiesą. O amžinoji tiesa yra tikroji meilė. Meilė ir brangi amžinybė. Sąmonė žmogaus dvasios paveldas. Jos sudėtinė dalis pašaukta vystytis kartu su ja. Mergelėje Marijoje ji reiškiasi taip. Mano dvasia džiaugiasi Dievu, savojų gelbėtojų. Galima būtų sakyti, jog sąmonė yra mintis ar jausmas. Tai vidinis matymas be minčių, širdies akimis. Šis matymas apima visą tai, kas sudaro žmogų, jo mąstymą, pojūčius ir išgyvenimus. Kai sąmonė išsiplečia, patiriame susivienimo paslaptį. Esame viena su Dievu, viena su žmonija, viena su gamta bei viskuo, kas yra. Dėl to auga vienybė ir vidinė harmonija. Su gilia ramybė, tikrąja Kristaus ramybė. Šventosios dvasios džiaugsmas,
ir begalinis dėkingumas tėvui šioje vidinėje vienybėje šaknyjasi kvietimas sąmoningai dalyvauti Dievo karalystės priartinimo darbe. Sąmonė žymi skirtumą tarp gyvūno ir žmogaus. Gyvūnas veikia pagal užprogramuotą instinktą. Instinktas žmogaus ėjimo per gyvūnų karalystę pasekmė. Išlieka gyvas, padėdamas arba pakenkdamas. Padeda išsaugoti gyvybę. Kenkia neįsisąmoninus savo aukštesniosios būties ir paverčia instinktų ar troškimų vergu pat žmogų. Žmogus kviečiamas veikti sąmoningai pagal protą ir pagal meilės įstatymą. Būtent tai ji iškelia virš gyvūnų karalystės ir padeda įeiti į Dievo karalystę. Kiekvieno suaugusiojo užduotis yra koreguoti instinkto įtaką protui, kad išliktų žmogumi. Kita vertus, bei kita užduotis – nesileisti apgaunamam proto ir įsisąmoninti savo tikrai Dievo sukurtąjį aš. Tai ji pakelia iki Dievo lygmens. Šis vystimasis yra įmanomas gyvenant dabartyje, kurioje gyvena ir veikia Dievas. Nepaprasta, tačiau tai yra įmanoma. Daugiau nebesiremkite tuo, kas buvo. Nebemąstykite apie tai, kas jau praėjo. Štai aš kuriu naują, sako Viešpats. Jis dabar jau reiškiasi, negi nematot. Jie yra tauta, kurią sau sukūriau, kad skelbtų mano šlovę visose tautose. O sėdintysis soste tarė, štai aš visą darau naują, aš regėjau naują dangų ir naują žemę. Naujas dangus ir nauja žemė jau yra čia. Prasideda nuo manęs, o ne nuo ko nors kito. Juo labiau pabus tavo sąmonė, juo geriau išgyvensi savo naujovę ir juo labiau jie džiaugsiesi. Tuo didesnis bus tavo dėkingumas visų dovanų davėjai. Mano tėvo namuose yra daug buveinių, sako Viešpats. Visi esame pakviesti pabūsti ir įžengti į tai, kas nauja. Tačiau ne tuo pat metu ir ne taip pat. Jei jauti, kad tai dar nėra tai, tavo metas nebandyti sulaikyti tų, kurios Dievas šaukia eiti į priekį. Palaikyk juos savo malda. Jei jauti, kad esi šaukiamas į tai, kas nauja, ne rytoj, bet šiandien, ir pripažįsti, kad niekad nepajėgsi padaryti to savo jėgomis, eini geru keliu. Sunkumo akivaizdoje nustok sukti galvą apie tai, nes tai niekur nenuveda. Ieškok atsakymų savo širdyje ir atrasi, jei tam skirsi reikiamo laiko. Sudėk visą pasitikėjimą į Dievą, kurio gale neturi ribų ir kurio geraširdiškumas mus nustebina. Kiekvieną dieną šis pasitikėjimas tau leis šokti be baimės į tai, kas nepažįstama. Prašyk Dievo stebuklo ir pamatysi apsireiškiančią jo šlovę bei jo stebuklus. Niekada nepasieksi ribos tame, kas nauja, nes jos tiesiog nėra. Kiekvienas iš mūsų esame mikrokosmosas, visatos atspindys. Šiandienos mokslas pilnas nuostabos stebi visatą, kuri veikiau yra ne tik vieta, bet ir procesas.
augi tiek, kiek vystosi sąmonė. Augi, o jos vystimusi nėra ribų. Kiekvienas atradimas suteikia naują džiaugsmą, naują šlovinimo himną ir dėkingumą Dievui, kelias vedantis į viską ir niekur. Ir prie nieko nesustosi. Kelias įeiti į tiesą, tai yra neprisirišti prie savo tiesos ir nesustoti ties jokia dalinė tiesa, bet ieškoti tikrosios tiesos.